Pirmauja rezultatų 7-2. Leo Westermanas bando nukirsti dalį tos persvaros ir sėkmingai kalbėti apie tas rungtynės, kurios buvo labai nesėkmingos Klaipėdos Neptūno komandai. O čia Leo Westermanas, antras jo pataikytas tritaškis šiose rungtynėse, 6 taškus surinkęs prancūzas, bando tempti paskui save Kauno Žalgirio komandą. Dabar sėkmė nešypsojo Pangosui, o toliau šypsosi Leo Westermanui, prancūzas pataikė.